Síncopes. Sveiki, mėly radio klausytojai, eteryje Sinkopės, aš Lainius, Laimontas Dinius, kitame laido gale Egidijus Nasevičius. Prieš laidą nuskambėjusi Rod Stewarto daina Die Think I'm Sexy, kaip ir pasako, jog mūsų šios laidos muzikinės vinys bus Rod Stewarto dainos ir kitos dainos bus iš jo paskutiniojo naujo albumo. Kaip sakoma, senukas išlaiko visą savo paraką, nesudrėkusi tokia graži muzikinė įžanga, na o dabar sveikinusi su laidos partneriu Egidijum. Sveikas, Egidijau. Sveiki ir aš sveikinu visus Pi dienos proga, nes 3.14, tai yra kovo 14 minima tarptautinė, o taip pat dar šią dieną gimė Albertas Einšteinas ir mirė Karlas Marksas. Klausyk, o kas čia sugalvojo Pi diena, kad būtų, tai gali būti ir diena, pavyzdžiui, 2,2 kokia nors, kodėl tokių nesugalvoja niekas, ką? Ne, tai sugalvoja, yra balandžio 4, tai visų kompiuteristų, nes 404 toks kaip pagrindinis laidos kodas ir yra va, 3.14 matematikams labai patinkanti. Aha. Nes nu, jis ir 14. Tokia, man žinau, tas skaičius irgi patinka labai, nes tas pi, žinai, tas toks lingvistiškai labai pritaikomas ir net lietuvių kalboje, kai norisi pasakyti ką nors, na, tokio nelabai gero apie kai kuriuos sprendimus, politinius, ekonominius ir visus kitus. Mes dabar žengiam į rimtas temas, nes sinkopės nebūtų sinkopėmis, jeigu nepradėtumėm nuo globalių reikalų pasaulinių ir be jokios abejonės tavo mylima tema bankai. Bankai, kaip sako, iššovė vėl, kaip tie kamščiai iš pagedusių šampano butelių pradėjo sproginėti. Tai dabar tu sakyk, kas čia vyksta ir kuom tai mūsų būrai Lietuvos gali pajusti, ar mūsų aplenks visi tie dalykai, tie visi bankrotai ir visa kita. Nu, lietuvis tikrai labai džiugina, ne tik, kad pastipusi kaimino karvė ir sudegęs tvartukas, bet dar kai svetimi bankai sproginėjo, tai didesnio džiaugsmo lietuvis neturi, taip kad galima dar prirašyti vieną šventę, kada šiandien galima švęsti, nors jie pradėjo pokšėti šiek tiek anksčiau. Ir realiai sugriuvo jau trys bankai, kurie, kaip be būtų keista, mūsų tam pokyčių, be pokyčių, su pokyčiu, tam pokyčių, ministeriai labai atsitralizavosi toje srityje, kurioje jinai mano, kad kažką išmano. Klaidingai mano, be abejo. Tai va, tai mes turime Silicon Valley Bank, tai yra Silvergate'as ir turime Signature Bank'as. Jie visi praktiškai buvo sulindę į tos vadinamas kriptovaliutas, į visus šitus ragius. Startuolius, vienaragius, beragius ir visus kitus su ragiais, ar ne? Jie finansavo. Ir aišku, pavyzdžiui, Signature Bank'as labai taip yra įdomu mūsų, atsakysim, žmonėms patiktų tas faktas, kad virš 90% jų depozitų net nebuvo apdrausti, nes nusireiškas tai buvo grinai spekuliacinis. O pat lietuviai mano, kad iš tikrųjų jų nepaliesti, jie labai klysta. Nes mes šnekėjome apie mūsų mylimus žuvėdų bankus Lietuvoje, kurie turi didelę įtaką. Ir kokis nuostabumas, taigi pasirodo, kad žuvėdiška sodra ten prapylė 1,3 milijardo eurų vertės aktyvus. Tai dabar tu man atsakyk, tu galvoji tą, kaip maždaug virš 1,3 milijardo, dar ten reiškas milijonai traskaičiuojant eurų, jie pasims iš savo mokesčių mokėtojų, kurių skolingi mokesčių mokėtojams, ar vis dėlto jie atsirks per savo kolonijas, tai yra per tokius limitrofus, kaip brangi Lietuva, kur žuvėdų bankai čia yra. Tai ko gero sirps, nes milijardą, tai kaip sakoma, sugeneravo jau iš Lietuvos, kaip ir vienas jau neblogas kasnis, kaip ir yra. Bet klausyk, aš girdėjau, matyt, per televizorių mačiau, kad vienas tas Lietuvos banko vadovų, taip drebančių balsų kalbėjo netgi spaudos konferencijoje, kad reikėtų tą vadinamą ekonominės rentos mokestį bankams uždėti, nes na labai jau jų pelnai dideli, labai, bet jis būtų nedidelis ir vienkartinis, žinai, tokiu drebančių balseliu kalbėjo, o kodėl jis taip drebėjo dabar ir kas čia galėjo sugalvoti, kad iš žuvėdų bankų reiktų vis tik paimti nors kažkokių tai mokesčių, nes jie čia dyrė kailį Lietuvos žmonėms be gailesčio ir be sentimentų. Suprato, kad jeigu jis tą realiai pabandys padaryti, tai jis jau sekančią dieną ieškos naujų gyvenimo iššūkių ir ieškos labai nesėkmingai, nes iš tikrųjų bus tik iššūkiai, o naujo gyvenimo jau nebebus. Skirtingai nuo kokio Vasiliausko, kuris ten, pavyzdžiui, jam pasisekė ir jis ten kažką tai padarė. Tai va, šitas taip įtariu. Vasiliauskui pasisekė tik tai vienu klausimu, kad jisai buvo Grybauskaitės protežė, visa kita jam dzin, kaip sakoma. Bet tai palaukti, jisai per savo darbelius šitam klaidingai vadinam centriniam banke puikiausiai pasiekė karjeros aukštumas. Jis išvažiuoja į metropoliją iš šitos kolonijos pasėdėti, atsidėkojant jam už jo veiklą, jisai ten sėdėtų ir prižiūrėtų visus šitus bankus. Tai
matyt, šitas kažką tai jau supranta, kad kažką išneka jau nebe taip, bet šnekėt kažką reikia, nes ten vietos šnekėt, tai vaisiai išneka, kad jie norėtų pasimti mokesčių. Nepasims jie jokių čia mokesčių, tai yra akivaizdu dėl to, kad sekančią dieną jisai, jeigu nebus išmestas tiesiogiai, nes, pavyzdžiui, politikai nesupras, kad jį reikėtų jau mesti, tai paprasčiausiai šitie bankai pasakys, vyniojam meškerės ir išeinam iš tos rinkos, tai ką jūs tada padarysit. Mūsų rinka visiškai yra užgrota šitą žuvėdų bankų. Taigi ne veltui lieka, kaip jūs pripratę, kris ar bučiavo žiedą šitiems žuvėdų bankininkams, kad jie čia nesusirinktų ir neišeitų. Nes jie iš tikrųjų manė, kad čia bus kasiet. Bet jisai užtikrino, kad bus mūsų sąskaita jų pelnai išsaugoti. Aš dar įsiterpsiu ir priminsiu klausytojams, pamiršau pasakyti, jog galite rašyti savo klausimus, siūlytamas ir visą kitą per messengerį Lainius Laimantas Dinius arba elektroniniu paštu lainius@etas.lt. Visus jūsų klausimus mes pasistengsim sureaguoti ir atsakyti. Dabar viena tokia pastaba į temą yra to bankrutuojančio banko tas generalinis direktorius. Jis tas pats asmuo, kaip mes žinom, kuris, kaip tas bankas... Lehman Brothers, bankas, kuris sukėlė pasaulinę krizę. Klausytojo klausimas yra toks, ar ta pasaulinė krizė pasikartos? Jis jau iš tikrųjų vyksta, tai dėl to, kaip šitas, galima tyčiotis iš to demencinio Džo, kuris 5 minutėms savo trafokartos, ten kokios ten yra laikas, įprogramuota jojtoje galveliai, kur jisai pasakė du kartą atidarinėjo gydytojai kalkulę, smegenų nerado, pasakė, sakė. Tai, kas ten atskaitė tekstą, paskui padėdama klausimą, tai ką jisai sakė? Sakė, kad Trumpas kaltas dėl šitos bankinės krizės, kuri dabar yra Amerikoje, tai jisai, žinot, beveik nemelavo. Nes aš jau sakiau visiems ir primenu, realiai finansų Dow Jones indeksas krito būtent finansų krizė prasidėjo 20 metų, 02, reiškia, vasario 20. Na, tai susiję su visais koroniniais dalykais, ar ne? Mes dabar žengiame į muzikinę vinį, vėl skambės Rod Stewartas, o po to mes grįšim ir jau matau daugybę temų ir klausimų ir daugiausia žinoma susijusiu su mūsų nūdienos aktualijomis, su tuo, kuo mes gyvenam kasdien ir kas rūpi kiekvienam eiliniam Lietuvos žmogui. Likite su sinkopėmis. Sinkopės. Grįžtame į terin, jūs klausotės sinkopių. Pirmoje laidos dalyje apkalbėjome bankinę krizę, vykstančią ar beprasidedančią ir, kaip Egidijus pastebėjo, švediškoji sodra jau ten prarado bene 1,5 milijardo. Kad švedų bankų žulikai būtinai bandys kažkiek pasimti iš Lietuvos rinkos, tai čia irgi nebejotina. Bet dabar žengiam į kitas vietinės temas ir jūsų klausimai siūlytos temos. Tai pradėkim nuo žaismingų šventinių kovo 11-oji praėję ir klausytojas atsiuntė tokį klausimą. Ar negalite patikslinti, ar iš signatarų klubo jau atsistatydino, kaip žadėjo prieš metus po signatarės Šličytės kalbos, tokia ponė Juknevičinė ir ponė Oželytė? Jos žadėjo atsistatydinti, gal tuo pačiu ir signatarų rentų atsisakė, Egidijau, ar tu nieko nežinai apie tai, kaip ten yra? Kaip sakė Ostapas, kysas svetiminas toje gyvenimo šventėje. Aš manau, kad net jeigu jos demonstratyviai ryšiais, tai vis dėlto signatarų rentos jos niekaip neatsisakys, nes ta renta labai gražiai iš mūsų sodros keliauja jų kišenes. Tai jos labai jaučiasi nusipelnę ir jos toliau tų pinigų niekaip neatsisakys, už tai pamokslaut galės visur kur tik galės. Tai va, tai aš manau, kad reikėtų jų pačių paklausti, kaip ten jos toliau planuoja daryti. Tai žengiame toliau, turim klausimą LRT vadovė, generalinė direktorė laikinoji, gal dabar jau konkursas bus balažino, kas ten įvyks ir staiga pimt ir pasikeis, bet šiaulietė buvusi Monika Garbačiauskaitė Budrienė įsiruošė daryti tvarką universitete, kad neliktų ten neteisingų nuomonių ir neteisingose televizijose dalyvaujančių visokių dėstytojų, žodžiu, žurnalistų sąjunga netgi kreipėsi dėl mobingo generalinės direktorės prieš dėstytoją. Tai sakyk, ar tau tai labai netikėta, kad tokiais būdais bandoma sureguliuoti teisingas nuomonės ir teisingąją žurnalistiką? Viską sakau ironizuodamas ir kabinu į kabutes. Aš dažnai stebiuosi iš tikrųjų, kad tik dabar kažkoks tai skundas jos atžvilgiu buvo užpildytas, o ne gerokai anksčiau, nes jinai tikrai suivaliavo anksčiau. Aš tik pataisysiu, vis dėlto žurnalistų sąjunga šiek tiek susimovė. Žodis mobingas yra skirtas, kada gauja, tai yra mob, užsipuola ir taiko tą vadinamą. Žinai, su tais, mes jau ne vienoje laidoje juokiamės iš tų visų tarptautinių terminų ir žodelių, kurie dažnai naudojami nei tvorą, nei mietą, kaip lietuviai sakydavo.
Jo, tai nors, na, išsakau, turi dvi pavardės vienoje, tai nereiškia, kad jos abi dvi Monikos atėjo prisikabino, reiškia, prie šitos. Nu, ir pas mus yra sąvoka tokia labai ilga, kaip psichologinis smurtas ir priekabiavimas. Tai būtinai tuo ir užsiėmė. Yra filmuota medžiaga, tai buvo ne vienintelis kartas, tiesiog docentė nebeapsikentė ir jau kreipėsi, kad kiek galima maždaug šitas patyčias tęsti. Faktas, kad jinai savivaliauja, faktas, kad jinai savo naiduodamasi padėtimi pilnai daro spaudimą, čia tą mes dalyką irgi puikiausiai matom. Ir aš taip labai tikiuosi, kad jinai išės iškoti naujų gyvenimo iššūkių, bet teisės grįžti į kokį nors valstybinį darbą ir aš net nelinkėjau jį grįžti į kokius nors Delfius atgal ar dar kažkokias kitas savo kontoras, kad jinai tiesiog būtų va, tokia va, laisva ir šiek tiek truputį biškiai aplaužytų jai gyvenimėlis tuos sparnelius, kuriuos jinai užsiaugino, bet tai tie sparnai greičiau primena šikšnosparnelius, irgi vampyrai tokie skraido. Tai. Nes tu, kai vardinai tuos faktus, tai norisi pridėti ir tą faktą, kad nacionalinio transliuotojo generalinio. Na, kažkaip tai apskritai su žurnalistinė etika, tai su žmogiškąja etika netgi menkai labai dera, bet yra taip, kaip yra. Gerai, ženkiam į kitą temą, į kitą klausimą turime klausytojų apie kišenes. Aš iškart net nesupratau, ką čia apie tas kišenes reikia kalbėti, kol nepaskaičiau, kad mūsų lygių galimybių, lygių teisių kontrolieriaus tarnyba nustatė, kad yra diskriminacija, moteriškos kišenės mažesnės, o vyriškos didesnės, turi būti visos vienodos. Nesijuokti iš viso to reikalo yra labai sudėtinga, nes čia, kaip sakoma, pilni socialiniai tinklai visokiausių jau netgi humoreskas žmonės kūrė. Bet pasakyk, ką nors apie tas lygias teises. Būtų gerai, kad šita kontora pati pradėtų taikyti tuos įstatymus ar tuos nutarimus, kurį priima ir bent jau suvienodytų vyrų ir moterų skaičių savo šitoje sudėtyje šitoje kontoroje, nes ten, matau, dabar buvo taryba, atsiprašant išsireiškimą. Ten, matau, nebeliko jo nei vieno bent jau vyriškos lyties. Aišku, dabar tuo visi kiti pasipiktins ir sakys, o mano trečioji lytis, o mano 62 lytis. Taip, jie lytis. Visi galbūt yra 72 lyties atstovai. Prašau čia nevaryti jokių tokių homofobizmų. Va. Tai gali būti, bet žinai, aš pasakysiu tik tai taip, kad pavyzdžiui, jeigu moteris įsodinama, tarkim, į mažą automobiliuką pagal jos ūgį, sudėjimą ar panašiai, tai iš karto sako, a, bobiškas automobilis, čia jau diskriminacija. Jeigu tu ją pasodini į didelį visureigį, kur jau ten jos net nosis nekyšo iš pavairo, nes nei kojomis pedalų nesiekia, tai visi sako, a, ten tai pričiulpė tada. Tai tada, žinai, va, tai čia su tom lygiom teisėm yra toks dalykas, kad visą laiką lazda turi du galus ir aš galiu pasakyti, kad daugelis tarptautinių šitų visų prekinių ženklų ir gamintojų dažniausiai pritaiko savo vartotojams pagal ergonomišką savybę. Ir būtent mobiliai telefonai labiausiai pritaikyti jų rankutėmis. Bet grįžtant į tas moteriškas problemas, dar vieną turime klausimą irgi į temą, nes kovo 8-osios proga čia išėjo visas būrys moterų apsinuogino. Vilniaus centre ten katedros aikštė ir kur jie ten prie prezidentūros, gal net nežinau, kad parodytų savo problemas. Na, žinoma, ten celiulitinės problemas parodė, visa kita, bet dar kažkokių problemų jos norėjo irgi paryškinti, nežinau, ar išryškino. Bet vėlgi paralelė, kai kažkada dėl tikrai rimtų problemų išėjo ir motinos, basos motinos protestavo prie prezidentūros, tai iš jų buvo įsityčiota, gaujos influencerių visaip ten reiškia, tyčiojosi, kaip tik tai smokėjo, tie influenceriai vadinami. O dabar tai čia viskas normalu, mes protestuojam prieš moteriškas problemas, neaišku, kokias, bet protestuoja. Ar čia susiję tie dalykai su tom kišenėm? Be abejo, teisingai, viskas labai susiję, reikia žinoti už ką ir už kieno pinigus ir prieš ką teisingai reikia protestuoti. Bet tos basakojas, jos protestavo už savo teisės, o šitos apsiduoginusios už fondukus, tai vat, truputį žinai, kai kas yra, kaip sakoma, kapitalizme, tai jeigu tau pinigų sumoka, tai tu, reiškia, esi teisingame reikale. O jeigu tu pats susigalvoji, tai tu čia, reiškia, esi iš karto maištininkas, turi jos pas prie policijos rašyti tau perspėjimą raštą, kad nedalyvautum daugiau tokiose akcijose. Tai nebent tik tai taip. O dėl kišenių pridursiu, žinok, man trys turi rankinukus, tai kam jums didelių kišenių reikia? Tai dar priminsiu, jog šiandien yra tas sukaktis, kai Karlas Marksas numirė, tai gal kartu ta proga ir tos visos keistos leftistinės idėjos pasimirs. Turėkim tokią viltį. Žengiam į kitą muzikinę vinį, po jos mes grįšime prie jūsų klausimų ir temų. Galite kontaktuoti per Messengerį Facebook'e Lainius Laimontas Dinius. Likite su sinkopėmis. Sinkopės.
Sinkopėse aš, Laimantas Dinius, kitame laido gale Egidijus Nasevičius. Klausytojams priminsiu, jo galite reaguoti, siųsti klausimus, siūlyti temas elektroniniu paštu Lainius etas plus LT arba galime kontaktuoti per Messengerį Facebook'e Lainius Laimantas Dinius. Taigi, Egidijau, grįžtam prie tųjų temų ir klausimų trumpų ir ilgesniųjų, kurias mums klausytojai siūlo. Klausimas yra toks, kur dingo Bartoševičiaus problema? Netgi ne pats asmuo, o jo problema, nes reikia pripažinti, jog viešoje erdvėje kaip ir nebesimato, išlindo ten kiti kažkokie, tai dar reikia paminėti, jog garsus krepšininkas Brazys atsisakė savo apdovanojimų, švenčių vėlgi proga. Na, tokie keisti dalykai, ar tau tai nekeista? Oi, man tai visiškai nekeista. Pirma, labai žiūrėk, kaip smagu, kai jisai pasidarė formaliai privačiu asmeniu, tai dabar pasidarė atseit neįdomus niekam. Antras dalykas, priklausė jisai valdančiai šakai, kuri kontroliuoja ir visokias manipuliacijas ir visą mūsų viešą informacinę erdvę, tai automatiškai tave gražiai ištrina. O po to, jeigu reikia dar visi tokiem kyla klausimų, palaukit, o kur tai jisai prapuolė, mums įdomu, kaip ten ta byla vystosi, čia gal žmogus apšnekėjo, čia mes taip jau labai rūpinamės, staiga tau ištraukė dar porą skandalėlių. Staiga ačiū, pasirodo, jau ten irgi kažką tai tvirkino, supranti. Prieš kažkiek metų, ar ne? Jo. Kiek tai metų, staiga žmona sako, jie to aš tik dabar sužinojau žiniasklaidos, o atsis jisai išvadino visus matyt, kaip sako, netradicinės orientacijos, kurie čia lenda jo gyvenimą. Gali būt, kad tai buvo, bet kodėl tik dabar keičiasi. Tas toksai biškiai mytų pavėlavė atsilinį kartą. Tai, nu, tai galėjo Kirkilui pasiūlyti, Kirkilas pas mus prisirinkęs visokių diplomų ir ordinų. Būna visi dirbęs mano grupiokas, kurio nebuvau, nemačiau net niekad savo paskaituose nei vienuotis. Tai va, tai čia aš manau, kad viskas kaip labai gražiai susiję. Mūsų politika ir toliau šlykščiai juda tuo pačiu ratu ir mūsų toliau visus, taip sako, pamazgas mūsų pilsto tą patį propagandinį mašiną, kuri ten visai eina pa tą pačią dienotvarkę. O dabar palieskime ir teisinę Lietuvos sistemą, žinai, nes tąją progą matyti ir Darius Kuolys tokį didžiulį postą, kaip sakoma, straipsnį lietuviškai, tarkim, parašė su nuostaba, kaip tam tikros struktūros lietuviškos grežia savus vietinius verslininkus, kurie prisilaikydami sankcijų neperveda pinigų, tai ten FNTT ar ten kitos tarnybos iš jų išmušinėja pinigus Baltarusių naudai ir taip toliau ir panašiai. Tai jau turbūt nieko nebestebina, bet aš norėčiau į tą patį paketą tau pasvarstymui, nes šią temą turbūt rimtesnė yra ir pono Dainiaus Žalimo buvusiojo konstitucinio teismo pirmininko, kuris ne kurį tai laikotarpį buvo kaip ir nelegitimus, nes viršijo savo kadenciją, kol jį tenai perinko ar kas ten atsitiko, bet jo frazė, kaip tai koreliuoja su konstitucija, mano klausimas tau. Piliečių gerovė nėra valstybės tikslas. Ji turėtų būti harmonijoje su kitais valstybės tikslais. Galėčiau pacituoti ir konstitucinius straipsnius kai kuriuos, su kuriais mano galva toks teiginys, na, prasilenkė švelniai pasakius, bet necituosiu. Dauguma klausytojų, dauguma Lietuvos žmonių ir taip žino, kokios tos konstitucinės nuostatos, kaip žino ir tai, kokios nuostatos yra kai kurių teisininkų ir ką jie yra padėję ant tos konstitucijos. Sakyk tau tą frazę, kokius įspūdžius sukelia. Na, šitas ponas yra konjunktūrinio teismo pats didžiausias simbolis turbūt. Jie nebesislapsto visą šitą mūsų kontradorinį šaigą, kam iš tikrųjų šita valstybė tarnauja. Ir tas labai yra ironiška, kad jisai pasakė būtent kovo 11-osios progą. Ir aš net nebijoju, kad šitie ponai galbūt net vaizdavo, kad jie moka himną mūsų giedoti ir tame himne yra tokie eilutė. Tegul dirba tavo naudai ir žmonių gėrybei. Tai matyt žmonių. Jau jie keičia į žmonų, o tavo naudai, kaip kažkada Nausėda nusidainavo, savo naudai, ir tas žmonų sąrašas, ir žmonių sąrašas, savų sąrašas, matyti, yra jiems patiems žinomas. Mes su tavim jį neįeiname, kaip ir dauguma, absoliuti dauguma Lietuvos gyventojų, ir mes suprantame, kad jie dirba tikrai, jų valstybės tikslai yra nesutampa su mūsų šalies, su mūsų tautos tikslai. Kitaip tariant, valstybė savinasi šitie veikėjai? Šitie veikėjai jau seniai valstybė pasisavinę, aš jau kelis kartus sakiau, kad mums neža susigražinti valstybę atgal. Todėl, kad mes turime tik tais dar kol kas, dar turime šalį, tai yra teritorija su mumis kaip tauta, kuri baigė jau išlaikyti būti arba išsimiršta, bet valstybė jau seniai yra nebe mūsų, va, kas yra liūdniausia. Ir būtent va šita mašaika visų tų žalimų, visų tų
žygių ir visų kitų, kurie būtent sudirbo visoje ir pasisavinta iš mūsų. Taip, kad aš realiai tas na valstybė yra skirta tautai, konstitucija prasideda nuo tautos. Jo, bet žiūrėk, aš vieną dar tokį klausimėlį, nes ponas Žalimas nepratėse, nepabaigė, tiksliau sakant, savo sakinio, turi, reiškia, būti harmonijoje su kitais valstybės tikslais. Na, valstybės žmonės neberūpi, piliečiai nebesvarbus jo nuomonė, bet tie kiti tikslai tai yra kokie? Nes jis to sąrašo tiesiog nepridėjo, neišvardino, kokie tie kiti tikslai. O man tai smalsu. O kaip tau? Jeigu mūsų valdantysis elitas yra kompradorinis, tai yra dirba svetimų valstybių interesams, tai be abejo, kad tie kiti tikslai absoliučiai nesutampa su tavo, mano ir su šito šalies tikslais ir interesais. Jie atstovauja svetimus interesus. Tai kiti tikslai tiesiog, vat jūs ir sako, jūs visi, kaip sakoma, šitie veršiai visi turite paklusti mums ir kaip baudžiauninkai harmoningai dirbti mums. Buožėms vardam kitų tikslų, tai yra tikslų jų, kuriuos jie atstovauja. Negalėtų to savo tikslus rupužės konkrečiai aiškiai ir įvardinti, tai mes gal jiems net padėtumėm, kaip sakom, arba spragilų į kuprą, arba padėtumėm krautis tuos tikslus ir turtus, ką gali žinot. Lietuvos žmogus gali apsispręsti ir vieną ir kitą pusę, nes mūsų, na, tokios ne prancūzai mes į gatves nepulsim, čia gali drožti kiek nori tos žmonės. Palinguos galvą ir toliau kinkuos, ar tau taip netrodo? Matai, Prancūzijoje tu gali išeiti laisvai į gatves protestuoti, Lietuvoje tau reikia gauti leidimą, nes jeigu tu jo negausi, tu iš karto esi kriminalinis nusikaltėlis. Tai šitą reikėtų visiems žmonėms priminti, ir aš manau, kad teisingai, čia mes laisvėje gyvenam. Tai, mes gyvenam to demokratijos sąlygomis, tu supranti, kad demokratiškai turi atsiklausti valdžiukės, kur tau leis protestuoti, vat, pavyzdžiui, kaip Vingio parke gali protestuoti prieš Seimą, arba prie katedros gali protestuoti prieš Seimą, niekada negali protestuoti prieš Seimą, nes jei ateisi prie Seimo, tai iš karto riaušės tos dialogo grupė. Ne provokatorių. Tai gali tokių labai daug pavyzdžių turėti. Bet tu, pavyzdžiui, tau toksai pavyzdys dar vienas, mes susipolėm Kiniją, tai atšliai buvo Lietuvos interesas. Ne, tai nebuvo Lietuvos interesų. O Kinija bloga, kodėl? Todėl, kad kai didysis tas jų pat trečią kadenciją išrinktas į visus postus, Si parašė savo didžiausias mintis, kaip sakoma, tai iš 14 punktų, 8 punkte buvo parašyta, kad komunistų partijos pagrindinis vyriausybės tikslas yra jų žmonių gerovė. Tai vat lygiai tą patį rašė, kad pas mus yra himne. Tai vat, kai reiškia, Kinai blogi, Kudirka pas mus blogas, o Žalimas yra teisus, reiškia, mūsų interesai jau seniai yra valdžia šitą nerūpintis. Nes nu valdžia ir valstybė pas mus jau seniai nieko bendros, nei su tauta, nei su šalim neturi. Gaila, gaila, mes žengėm į kitą muzikinę vinį, grįšim ir kalbėsim, žinai, klausytojai siūlo apie terminus pakalbėti. Tai mes taip ir padarysime. Likite su sinkopėmis, bus įdomu. Sinkopės. Grįžtame eterinį ir kalbėsim apie tuos terminus. Žinai, Egidijau, savotiškas žavesys yra visi tie, na, tokie šedevrai šūdmalystės, ar ten ypač tie politiniai, priešrinkiminiai, modernus kabutėse, nieko nereiškiantis iš tikrųjų, šūkiai visokie ten duosim daugiau drąsos, įtrauklumas, patrauklumas, tvarumas, darna, bet pradėkim nuo judėsime pirmin. Na, pavyzdžiui, balsuokite už TSKB, už partiją ir už Benkunską ir mes judėsime pirmin. Bandyk iššifruoti dabar tavo eteris. Judėsime pirmin. Aišku, jie nepaaiškina kur, bet turim suprasti patys. Ar tu supranti? Gal iš viesų komunizmo rytojų, kai ten tas mūsų numėlis šiandien mabašnikas, kaip sakė, iš kitos pusės aš tau kaip tautininkas ir kalbininkas pataisysiu, reikėtų sakyti ne terminas, kas reiškia laikotarpį, o savoką arba įvardas, kaip sakydavo toksai anksčiau Lietuvos garbės buriuotojas numeris vienas Barnys Stundžia. Tai dabar galiu pasakyti, žinai, tas judėkime į priekį, man žinot, pirmos asociacijos beklausom buvo tai tokia ta, žinai, vaizdas iš filmo apie Spartą, kur sako, žaisi Spartą, ir tau spiriai, pasturgėlį tu nulėkė nuo skardžio. Tai va taip, sensas judėjimas į priekį. Postumis tas tai judėjimas. O man tai, žinai, asociacija, kad judės pirmin, tai jie nujudės su visa savo partija, o kai jau subalsuos, tie naivuoliai už juos tai galės judėti pirmin į garsų į Peru kurortą. Galima jo pavadinimą galima garsiai net pasakyti. Miestas Nachui vadinasi šiaip jau. Jau
Būtent toksai yra, Peru valstijoje ten kažkaip, tai va, vienu žodžiu, koordinatės netgi ir nurodytose. Tai va, bet reikia, ko jūs dabar nesikeikia, jeigu mūsų Seimas buvo surašęs rusiškus keiksmažus pas save portalę ir tas buvo normaliai atvirai šnekama, tai atsiprašau. Tai aš čia nesikeikiu, aš čia miesto pavadinimą pasakiau, bet vis tiek tas klausimas ir klausytojų yra, kodėl, kas atsitiko, negi Lietuvos politikai ir netgi tie vadinami koučeriai visokie, tie, kurie lekcijas visokias skaito ir nesugeba penkių sakinių pasakyti be 15 užsienietiškų terminų. Kas atsitiko? Ar jie iš tikrųjų nebeturi ką pasiūlyti? Čia matyt, politikus daugiau turima galvoje, kad kalba tokiom abstrakcijom, po kuriomis slepiasi visiška tokia tuštuma, fasadiniai tuštukai. Nes būkime darnus, būkime tvarus, judėkime pirmin. Būkime įtrauklus. Čia daugybė tokių prisiųsta tų terminų, aš net nežinau, kurį čia imtis dabar nagrinėti. Esmė, ar nors vienas iš jų tau ką nors sako? Absoliučiai nieko, tiesiog bandoma įbrukti tušti žodžiai, tos baltas triukšmas generuojamas, iš tikrųjų, tai tušti žodžiai, kurie nieko nereiškia, paskui kuriuos įtvirtins ir paskui apsimetinės, kad tu palaukti, kaip tu nesupranti. Tai palauk, tai kokie durniai balsuoja už tuštumą? Nu, dauguma taip ir balsuoja, nes jeigu pasižiūrėsi į čia ar politinė kampanija, būtų, pavyzdžiui, verslo kokia kampanija, marketinginė, ta vadinama, labai dažnai būna tiem prekiniam ženklam, su kuriami tam tikri šūkiai, kurie nieko realiai nereiškia, bet kurie tiesiog tau kaip, va, žinai, būna toks motyvas įsitrina, pavyzdžiui, tokia kaip kirmėlė muzikinės motyvas įsitrina tau į galvą, ir tu eini ir tą melodiją pastoji niniuoja, tu bandai išmesti ir neišėjama. Tai tokia pati kirmėlė, absoliučiai beprasmė, įsukama tau į smegenis, įsijėgiama, va taip ir tavo pasąmonės laiką tau kala, kol tu paprasčiausiai, va, paskui kažką tai, va, padarai automatiškai negalvodamas, būtent tai, ko jie nori. Čia yra tam tikra manipuliacija, kurią įkalama tau tam tikras būsimas tavo prognozuotinas arba nukreipiamas, manipuliuojamas elgesys. Tai tiek yra versle šitas daroma per marketingą, tiek yra politinėse kampanijose. Todėl tu nesistebėk, kad tie šūkiai nieko nereiškia, realiai jie tokie ir turi būti. Nes jeigu jūs kažką pradės reikštų, pradėsi mąstyti, tada pas tave gali išsivystyti atmetimo reakciją. O kada šūkis yra tuščias ir nieko jis nereiškia, tai viena tiesiog kaip virusas. Okay? Na, aš suprantu, kad daugelis žmonių gali kai kurie veikėjai tie vadinami niekinti ir galvot, kad jie yra nemąstančios būtybės. Iš tikrųjų, kvailių pakanka visur, nepaslaptis, bet vis tik tais yra ir pakankamai daug žmonių, kurie geba atskirti pelus nuo grūdų ir mes dabar grįžkim vėlgi prie žalimotosios frazės, nes vienas klausytojas labai tokią pastabą atsiuntė. Būtų naivu tikėtis, kad jie tai sako, nežinodami, jog kažkas, kaip pavyzdžiui mes, imsis tai kritikuoti, nagrinėti, bus iškelta į viešumą, kitaip tariant, tai bus dirgiklis, žmonės vėl susierzins, kažkas bus nepatenkinti, kažkas supras, kas slepiasi po tomis frazėmis. Ar jie tai daro specialiai, ar taip gaunasi netyčia? Šitas esminis klausimas yra. Aš, pavyzdžiui, galvoju, kad jie tai daro sąmoningai, norėdami sudirginti visuomenės. Kokiu tikslu nežinau, gal tu žinai? Nu, žinai, tokių, kaip sako, durnių su iniciatyva, tai pakanka, tu ten minėjai, tokie dvi signatarės irgi tokia, žinai, su iniciatyva, bet šiuo atveju aš manau, kad daroma labai, labai sąmoningai ir bent du tikslus. Šito darimo aš tikrai matau, pirmas, kai tu sakai, sudirginti ir žiūrėti reakcijas, tai yra, kas yra opozicija, kiek tos yra opozicijos, kaip galima manipuliuoti, o kitas dalykas yra banalus, o ką mes šnekėjom tik apie šūkius, tai yra tai, kad tau propagandiškai kalama šitą nesąmonį į galvą, kad tu po kiek laiko apsiprastum su tą mintimi ir kai reikėsų, tiesiog jau nebesipriešintum. Na, buvo paprastas banalus pavyzdys, pasimkime nacius, kurie sakė, kad dėl visko kalti žydai. Daugelis tada vokiečių sakė, palauk, šis visiškai absurdiškas pareiškimas. Bet jie buvo kalama pastoviai, kol įtikino, kad jie tikrai tie žydai, tarpukarė, krikštolinę naktį, kada buvo daryti pogromai. Mažo to, paskui pasakė, kadangi jie yra nebe žmonės, sakant, iš žingsnis buvo, juos galima naikinti. Tai buvo irgi įkalta. Jeigu tu būtų iš karto pasakė, būtų sakęs tokia nesąmonė. Todėl žalimas iš tikrųjų daro labai didelę destrukcinę čia veiklą, kliaunamą, nes jisai tau sako, kad šita valstybė ne apie tave. Šita valstybė tave net nesirūpins. Kad jeigu tu, pavyzdžiui, kaip jie buvo skaitęs, apie ką esi tas lochas įdėjo maždaug valstybinį darbą, namą, kad jie galėjo nusipirkti. Iš tai kaip lochas tada tokia atveju. Tai lygiai taip pat sako, jeigu tu esi šitos valstybės dalis, tai yra jie kaip tos valstybės dalis, jie gali tavim priešikauti, o tu esi gauja ten kokių nors runkelių, kažkokia tai minė, neverta dėmesio, ne žmonės ir panašiai. Ne žmonės. Gerai, kitas klausimas yra įsiterpiu, o tai kokia turėtų būti normalaus, nepraradusios savigarbos piliečio reakcija?
Taip pat po šitam planui reikėtų, man atrodo, priimti po jau sekančią dieną atsiprašinėti. Tai būtų turėtų būti labai neigiama reakcija ir labai aktyvi reakcija. Bet kadangi mes neturime žiniasklaidos, mes turime tik samdomus šunėkus, kurie už tų monikučių koordinuojamus pinigus būtent loja, tai jie be abejo, jie visą laiką išryškins tokių konjunktūrinių teisėjų. Neva teisingas mintis, o pavyzdžiui, mūsų su niekur kitur nematyti, netgi pasitikinęs žmonės, tai daugeliu atveju portaluose net negalės pasireikšti, bet arba bus išmoderuoti, arba jiems tiesiog jie atjungti, užblokuoti nuo tokio komentavimo. Gauti bloką nėra sudėtinga, reikia tikėtis, jog mes negausim ir laidos pakartojimus galės ir RS2 serveryje klausytojai ir YouTube'e pasižiūrėti ir paklausyti. Eteryje buvo Sinkopės, aš Lainius Laimontas Dinius ir Egidijus Nasevičius, mūsų laidos laikas pasibaigė. Susitiksime kitą kartą. Iki, Egidijau. Iki ir nesušalkite pavasarį.